sulaukė savotiškas Aukštaitijos ir tuo pačiu savotiškas upės derbis. Benas Medžinas atakuoja iš vidutinio nuotolio po driblingo ir pelno savo pirmosius taškus Lietuvoje praleidęs. Legionierius iš Jungtinių Amerikos valstybių išvedai priekinę vėžį. Čia gražus reidas link krepšio ir puikus Pauliaus Petrilevičiaus dėjimas iš viršaus. Čia Kšištofas iš toli ir taiklus Kšištofo Lavrinovičiaus. Metimas iš vidutinio nuotolio. Išties Kėdainių Nevėžis turi potencialo šiandieną potampyti nervus ir Panevėžio Lietkabeliui. Rungtynėse su Vilniaus Lietuvos rytu trečiajame ketvirtyje. Nevėžis leido varžovam pabėgti pirmai paėliui ir ekipas skiria jau 9 taškai. Antrajame rungtynių ketvirtyje čia neužfiksuotas žaidimas koja ir Pauliaus Juodžio pretensijos. Mindaugas Lukauskis ir jo energingas reidas. Panašai aglietė jo mestą kamuolį Lorenzo Williamsas. Mindaugas Lukauskis greitame polime metimas netaiklus, bet Simas Kalnikas. Ir Žygimantas Kučas, nors taip pat nėra didelį judesių arsenalą po krepšiu turintis krepšininkas Prostranas. Vienas prieš vieną prieš lėtesnį Žygimantas Kučą. Gražiai įmestas kamuolys Ivanui Smiljaničiui. Janavičius randa Mindaugą Lukauskį, šio reidas ir gražus 2 taškus su Pauliaus Petrilevičiaus pražanga. Savo galimybės žengti toliau. Čia Prostrano reidas, perdavimas ir puikus Kšištofo Lavrinovičiaus blokas. Ir išmuša kamuolį Lietkabelio žaidėjai 2 sekundės. Džermeinas Lavas. Fantastiškas Džermeino Lavo metimas. Nuo pataikyto 3-taškio metimo serija tęsiasi toliau. Čia gražus Lukauskį. Williamsas 2 sekundės metimui, įmestas kamuolys Galdikui ir spėjasimas Galdikas. Po ilgosios pertraukos nesugeba išlaikyti to uraganinio tempo puolime. Čia dabar graži ataka ir dar gražesnis blokas Rolandas Narolis. Pakartoti praeitos atakos rezultato. Džermeinas Lavas po krepšių ir Karolis Petruponis. Atmintis neapgauna buvo 16 taškų Panevežio pusėje, tačiau čia 2 taškai su pražanga. Mažina tempą. Džermeino Lav, gražus perdimas, dar gražesnis blokas Žygimantas Kučas. Svečių naudai. Ir dabar jau Panevežio puolimas smarkiai buksuoja ir tuo naudojasi. Skučas ir vėl žaidžia vienas prieš vieną, matėm porą tokių situacijų pirmoje rungtynių pusėje. Čia matėme trečią ir jinai gali tapti 3 taškais. Pribaigiantis Nevėžio ekipa šiose rungtynėse, tačiau prameta Mindaugas Lukauskis. Prostranas lenda link krepšio, perdavimas ir netikslus Petrukonio metimas. Ima kamuolį Smiljaničius, Sinica pataiko iš toli 26 sekundės. Spaudžia į dviese varžovai, na, stengiasi perimti kamuolį Kėdainių Nevėžis, tačiau to padaryti jiems nepavyksta. Skučas prameta iš po krepšio. Taškų Nevėžiui Prostranas nesugeba išmesti kamuolio 2 sekundės. Žermeinas Lavas nepataiko ir nepavyksta ir pataisyti kamuolio, tad Panevėžio Lietkabelis švenčia antrąją pergalę. Šiame sezone abi pergalės iškovotos tik 4 taškų skirtumu.